Na. Bet tai kaip kvepia, jau neišlaukiu, kol prie nos. Parodyk. Sakai, neišlaukiai, kol prinoks. Bet jau jis minkštis, va čia labai. Mm-hmm. Ir jisai bus skanus, toks tikras pomidoras. Man labai patinka sudraskyti, kaip pasipilė ir toks tikras pomidoriukas. Pažiūrėl, biškai net gerai. O tai, koks skanus, nori pragauti? Nu. Ir saldus, nerūkštus. Mm-hmm. Mm. Daug dar. Mm. Belisimo. Taip, pasirašėm pašarą ir užsimetam ir pradėsim karosų žvejybą. Žvejybai naudosiu štai tokį pašarą, skirtą karpiam, karosam ir linams. Čia nebedaug liko, na, pabaigsiu tikriausiai. Taip, ant kablio dėsiu dzikus, turiu dar slieko, nežinau, kurie geriau, galbūt pirmiausia dzikus suvartosiu. Nes vis tiek, na, greičiau genda. Ir ką, ir žvejosiu su lengva plūdne. Tai vat, mažas kabliukas, viskas maža, plona. Na, žiūrėsim, kaip seksis. Tai vat, šersiu tiek nedaug, labai nedaug. Tokius porą bombikių ir viskas. Nes tvenkinys vis tiek pilnas karosų, tai jos tik tiesiog su... Suburti krūvą reiks. Vandens, pabrinkinam ir vandenį. Tai atgavosi toks birus pašaras. Dar leisim jam šiek tiek paprinkti. Ir vieną, dvi bombitkės įmesim. Į vandenį. Nu, pašaras išbrinko. Suformavau porą tokių rotuliukų nedidelių. Ir mesim į balą. Kažkur... Čia. Traktoriai tik aplink važinėja. Nu, pradžiai 3 dikėliai. O paskui žiūrėsim. Nu, griaudžiu. Tikrai bus. Lietaus. Čia kažkur žiūrėsim. Blema, jau pradeda krapnuoti, nu.
Va, burbalai išėjo. Rausiais karosai. Opa. Va čia tai karosas. Va čia tai aš suprantu. Va čia tai jau kūdras karosų karosas. Geras. Tokį renketų esu gal dėti. Super. Žaidė. Ramiai. Nu, kokia graži žuvis. Ir jis kiaulė. Plauk. Nerk gilin. Geras. Neaišku, debesis plaukia. Turėtų tikrai palyti. Kart kokius irgi tris dykus. Sėdėdam. Mažas kablys. Ir pirmin. Ir neblogas. Opa, nuvėjo. Ta.
Tai toks ponas karosas. Dzikas. Antras dzikas. O. Trečias dzikas. Vėjas toks, kad viską nešiuoja. O čia tik ne vėjas, o va, yra mažiukas. Nu, pasitaiko ir tokių špindalietų. Op. Oi. Oi, oi. Lauk. Šone nuveis, nebesisa tas juodas baisus. O papa. Ten va kaimyno avis ganasi. Geras. Jo, pradėjo dalyti. Pirmi lašai. Nu, dar vieną pagaunam ir varam į triubą.
va. Yra. Greudžiant per kūną štai toks krosas. Visai neblogas. Oi, tu, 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 kur tu, kur tu, kur tu čia bėgsi. Va. Žmogštis keuri. Kažkur užsikabina. Pataisom, pataisom. Ule. Nusiplanam čiuptus ir pabandysim dar kartą užmesti. Nes bijo, mažiukas. Labai bijo. Geras. Jis užėjus, jis net nenusiramino. Kur jis nori lysti? Jau nori lysti tarp kojų slėptis. Mažiukai, na, ateik čia šlapinius. Tokį didelį vainį gavstinį. Žiūrėk, mažiukas susisuko, kad tik jau neliestų. Po stalo. Susisuko, dingo. Dingo. Vsio, nebėra šuns. Per griaustinį. Vaivorykštė. Per visą dangų. Ai, nėra. Pradeda įsilyt, tikriausiai jau atputė tą debesiuką, kuris turi čia iškrist. Tai vat, ir ką, pažiūrėjom kiek prigaudėm. Ir tikriausiai rytoj ant keptuvės kepsim kokį karausą. Tai vat. Nu va, viena keptuvė karausų bus.
Yra ir neblogas toks vienas. Geras. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.